priešai šitą galima gal boba nugais papais. Nu va toks vat miškelis, tokia vieta. Vakare, sakė, ateina žmogus, susirenka tos 12 eurų ar 100 kūnų ir viskas, ir būni kur tu nori. Tai vat kišom subinę į jūrą ir vėl bus vaizdų pro bagažinę. Liuks vakariuks. Visą dieną kimarinam labai sėkmingai. Orelis fantastika, nei per karštą, nei per šaltą kažkaip. Nu, per šaltą jaučiu niekada nebūn čia. Bet ne per karštą, ne kaip vakar, plus 40. Tai žiauriai faina vietelė, labai labai ramu. Net nesinori garsiai kalbėti, nes visi labai čilin ir kimarin. Ką mes visą dieną veikiam? Jau vakarėje, tai maždaug visą dieną maudėmės, deginomės ir maudėmės ir deginomės. Jo, va tokios tos atostogėlės užpelnytos, man atrodo, nėra nei tulikų, nei elektros, nieko dėja, bet šiaip tai fantastika. Tai va, paplūdimy dabar Gabrė pati viena maudos. Tai va, eisim kažką užkasti truputėlį. Ir labai ramiai, fainiai pavakaroti su visais pagyvenusiais žmonėmis šiame kempingiuke tokia. Gabrė sakė, daug žuvų matė. Parein, žodžiu, labai labai gera dienelė. Va. Kai klimatas karštas ir tu neturi labai didelių, didelio gero šaldytuvo, kuris tau serviruotų šaltų gėrimų ar šalto sidro ar dar kažko, tai tu tiesiog išsiverdi arbatos ir visą čainiką padedi į jūrą. Ir bus šalta arbata. Kaip jums vaizdelis? O, dar banguoja su bangom kartu. Nu, vat, kad gražiai. Hebra, žinokit, ta arbačiukė. Tiesiog. Wow. Nežinau, kodėl mes taip anksčiau nesugalvojam. Dabar kasdien, kai bus tik jūra biški arčiau, tai kišiu tą arbatinuką į tą jūrą ir gersiu savo laimingą šaltus gėrimus. Monika dirb. Pridaviau jai darbų. Atsakinėja žurnalistams į klausimus, nes aš savo porciją jau atsakiau. Dabar pikta, kad jinai negali toliau nieko neveikti. Jau jaučiu, reikia pasimaudyti, ne? Karšta jau? Jau kažkaip. Net tu paragauk. Jau kažkaip. Paragauk. Aš manau, seniai buvo maudytasi. Paragauk. Bet galėtum cukraus įsidėti. Nu, visur tau cukraus dabar. Jau seniai maudžiaus šiaip. Šiandien gal 8 sykius pasimaudžiau, bet man rodos reikia dar vieną, nes kažkaip jau nemalonu. Tingiu tik iki jūros eiti, nes pažiūrėkit kiek toli. Parodyk tu jiems. Parodyk kiek toli. Bet tiek reikia tą tvorelę perlipti ir va. Gal kažkas gali nunešti? Tuoj. Labas rytas. Labai gerai miegojom šią naktį, ta prasme, pakankamai vėsų buvo, gal dėl to, kad labai šalia jūra ir vėjukas toksai buvo. Žiūrėkite, va Kroatija
Kroatija tokiais vaisiais figomis dalyjasi su tokiais laukiniais žmonėm, kurie neturi ką valgyti, nes, pavyzdžiui, šiandien nebeturim ką valgyti, tai va klasikinių figų. Jais labai labai skaniai galima suvalgyti. Čia atrodo dabar kaip šou Gustavo enciklopedija, ne? Jo. Dabar turėtum nesveikai skanu. Kėdės ir nugriūti. Bet nesveikai skanu. Nu, ypač kai nebeturiu ką valgyti, tai Liuks. fantastiškai. Atnešk ir man. Šiaip, kuo esu labai patenkinta, nu ir Gabrielė jaučiu, tai mūsų dušas. Ta prasme, vat išsimaudai jūroje, sūrus vanduo, pasiėmė mūsų dušiuką ir nusiprausi. Ir ta prasme, taip idealu ir taip gerai. Aš to pademonstruosiu, nes mano va kaip tik kojos įsipurvino, tai galėsi pamatyti, kaip veikia ir patogiai ir visa kita. Dabar čia jau nebedaug vandens likę, bet va, mes taip jį pasistatėm tiesiog į vidų. Čia va Džarna gulėjo prie durų, tai biškį jį papumpini, o, ir su gėlu vandenėliu dar iš vakarykščio kempingo, va, prašau, visas tapkės, visas kojas ir mums to 10 litrų, taip greitai apsiprausiant, bet aišku, ir dar galvą skalavom truputėlį, nes nardėm vakar. Užspringau. Jėzus. O viešpatie tu mano. Čia už tai, kad vagiam, užspringau už tai, kad vagiam figas. Nu, nevagiam, bet tik skolinamės iš tėvynį, iš Kroatijos kraštų. Tai va, tai žodžiu, tai šito dušo užteko 2 sykiam apsipraust vakar vakare, šiandien ryte, abi. Ir tada, va dabar dar yra likę, ką žinau, gal 2 litrai. Nu, tai tiesiog, nu super. Ir kada nebenoriu naudoti, biškį nuleidi garą jam, kad jis nebūtų toks įsitempęs ir va. Ir stovi jis puikiausiai ir kai gausim vėl gėlo vandens, vėl pasipildysim ir pasistatysim. O dabar jau ruošiamės, dedamės manatkės, biškį džiovinamės viską. Gabrielė dar bando biškį pavogti figų. Ir važiuosim link Zadaro. Tai va šausim, dabar esam tokioje vietoje, tuoj parodysiu. Tai va, čia šita vieta, jinai taip sukasi. Va, ir ten, va taip va, pasidaro toks lankas. Palei šitą kraštinę, per šitą tiltą gražų, to leidžiu sufokusuoti, va, per šitą gražų tiltą, varysim. Ir va ten kažkur kitoj salos pusėje yra Zadaras. Tai šiandien traukiam į Zadarą, pasivaikščiosim po miesto truputėlį, gal biškai, ten visai yra ką pamatyti, kaip skaitėm. Va, žiūrėkit, kaip figas kapoja skaniai. Pasižiūrinėsim miestą ir patyrinėsim, žodžiu. Ir dar skaniai kažkur pavalgysim. Triokšt mūsų silkutė kiekvieną rytą liuksiškai. Išvažiuojam iš savo rojaus žemėje už 12 eurų. Vat matom jau ne pirmoje vietoje va tokius va išmėtytus ir kitokių formų, bet va tokių maždaug raštų išmėtytus plūdurus ir nesugalvojom, ką čia jie gaudo, moliuskus, kalmarus, kad čia yra kažkoks specifinė rūšis, ką gaudo, pakomentuokite, jeigu kažką žinot, mums irgi įdomu. Jau antrą dieną į šitą va tiltą tarp salų spoksom va iš to savo paplūdimio, kuris va ten kažkur arba čia gal, man atrodo, buvo. Tai, o va dabar ir privažiavom. Neblogas? Neblogi tokie tiltukai. Va, mūsų paplūdimys va ten išsikišimas tasai, va kažkur čia turėtų būti. O šiaip atvažiavom čia dabar į tokią vietą. Va, turėtų būti toks gražus ežeras. Upė, atsiprašau. Fotkė atrodo kaip ežeras. Va, tai dabar biškiai einam į kitos vietos nuo parkingo. Žiūrėsim, kiek čia to grožio. Turbūt bus gražu. Bet tai girdi, gal smagu būtų baidarę kokią praplauk čia nais, ne? Kaži galima? Gal yra kokie turai, ministre? Nežinom. Nežinot? Nu va, tik pasakiau, gal ar galima čia plaukiot. Ir prašau. Ir plaukia kažkas.
Nu va, atvykom į tokį miesto kempingą, čia va taip įsigrūdom, čia vadinasi emergency spot jau, kur čia telpa jau sieną bučiuoja. Va, ruošiam, dabar greit susirašėm, ruošiam kemperizą mūsų į uždarimui, palikimui ir šiaušim miestą, nes esam Zadaro centre. Šiaip tai čia net nežinau, ar galima pavadinti kempingu. Čia yra tiesiog namo kiemas, bet ir man, pavyzdžiui, tikrai nepatinka, bet čia tiesiog tą kempingą žmonės gerai vertina, nes visiškai šalia senamiesčio ir šalia visų pramogų ir vienintelis toks, daugiau tokiam autobusiukam kažkur pernakvoti tik tai už miestą, kažkur 7 km. Tai va dėl to čia žiauriai gerai, kad miestą paeksplorinti. Yra dušas, yra elektra, yra skalbenkės, tai, biški, yra dalykų ir, kaip sakant, užteks. Atvykom į pietų vietą, pietus maždaug 4 valandą mūsų. Viešpetis buvo čipsai mašinoj su spraitu. Tai va, bet dabar tai jau bus treat yourself, kaip sakoma, vakarėlis. Aš išdrįsiu ir pasiėmiau Black Squid risotto. Monika tokį paprastesnį risotą. Nu va dabar tai pasiėsim. Valgom ir pradėjo pilt va taip va. Trenkia žaibas ir perkūnas. Dabar taip zdarovai pila. Tai tuoj pabaigiam valgyti ir jaučiu, sakomės boltą iki savo mašinos, nes mes durnelės žinojom, kad lis. Bet tiesiog kažkaip nesusideda čia, kad toj saulėj ir šutroj lis iš vis. Tai mes palikom langus biški pravirus priekį ir stoglangį. How much? Thank you. Okay, take care. Ciao. Davai, ne, prašau, tu tik nebūk sulijęs. Hello. O Dieve mano, čia taip nudavė lietus. Eik tu šikt. Biški šlapia aplinkui, bet viskas gerai. Taip lyja lietus, kad tie langai atidaryti po 5 cm ir stoglangis pilnai. Kad aš galvau, kad gali būti žiauriai šakės, nes ir vėjas, ir lietus. Bet kaip ir viskas normaliai, biškai tik šlapia aplinkui. Štai gal restoranas skaniai valgyti. Žiūrėkit, kas aš sėdžiu bonė, kol aš tūsinos, langus uždarinėjau. Gerai pasidėjai, kol aš pasidraskiau. Priėjom cerkvę ir sakom, davai užeinam. Ir sakau, jaučiu reiks galvą apsidengti. Sakau, sakysiu tada ačiū ne. Ir einam. Sako, ir ženklas, tipo, šortų negalima moterim. Tipo, kelnių, reiks su sijonu būti.
tai tu gali būti su sijonu trumpesniu negu mano šortai. Arba su va tokiom kelnėm kaip Monika, kur iki kirkšniukų dengia jau. Bet tau neleis eiti, nes moteris turi su sijonais būti. Jo. Aš taip apbildus. Sako, siuts jam. Grieb tiesiog siuts. Nes tokia graži. Atrodo, pažiūrėkit. Jo. Žiauriai gražus pastatas atrodo. Nu dėje. Svarbu vyrai gali įeiti, bet kaip. Man, pavyzdžiui, viena didžiausių baimių yra įkrist va tokioj va vietoj, prie pat betonų tokių, kur nėra jokio išlipimo. Bet dar blogiau, aš galvoju, įkristi va to vidurio dūdą. Yra dar kažkam čia tokia baimė, pavyzdžiui, arba dar labai bijočiau, vat grinai prie kažkokio didesnio laivo, nu prie šito gal ne, bet prie kokio didesnio laivo, vat, nu grinai apačios va čia va įkristi ir kad prie laivo sienos būti. Man kažkas yra kaip su gyvatėm, taip su va tokiais dalykais. Monika ir mane labai domina va šitie žvejai. Ir mes laukiam, žiūrėjom, ką jie čia pagaus, kad sužinot kokią žuvis. Bet niekaip nesulaukiam. Monika sakė, eis klaus. Kaip klausi? Kokios čia žuvis yra, ponė? Tokios ar tokios? Kokio dydžio? Ar smirda? Vyra žvejoja, o žmona su sūnum stovi šalia ir žiūri. Tai mes galvojam, kad jie tiesiog vakarienę žvejoja. Sako vyrelį, išgyvenimas dabar nuo to priklauso. Sako vyrelį, prašau, tu jo kažką, nes jau 3 dienos neėdė ir nešikė. Vaikščiam. Kadėlyt. Stovim dabar po tokiu minimaliu stogeliu, lyja biški, bet tikrai ne taip kaip ant gatvės. Su chebra visi stovim. Va, sako, privažiavo autobusiukas, sako, vaikai sėskit, duosi saldainį. O mes durnelės? Ne. Pats išlikštėjusis nukibą atsisukau. Va tiek metrų. Kaip mums patinka Zadaras? Patinka. Patinka? Žiūrėk, kiek žuvų. Žiūrėk, persu kamerą. Monikai žuvis yra labiausiai stebinanti miesto dalis. Ir vakarienė, ne? Mikre. Pats tas išsidarinėt. Šiaip tikrai visai fainas miestas, sakyčiau, visai jaukus toksai. Aišku, daug tų turistėlių, tokių kaip mes, durnelių. Bet visai fainų yra restoranų. Kainos gal tikrai padorios, sakyčiau, o ne? Jo. Žuvų va Monikai labai gerai pažiūrėti yra. Filmuoja kokias didelės. Tėčiui siūsi jau, ne? Žiūrėk žuvų, nes neplepėjus. Dzintas vlogas, svarbu žuvų pamatyti. Jo. Einu šonais. Ne, kiek ten žuvų. Žiūrėk. Čia gal karpiai? Ar yra karpių čia? Miegam. Tik tai. Tai žodžiu, anksti teko keltis, nes mes vakar, kaip ir blokavom vieną mikriuką. Gal jis ir būtų pravažiavęs, nors dabar galvoju, kad nefiga. Labai mažas tarpas. Taip, miegam. Tuk, vienas iki lango, aš tokia iš karto. 7 ryto jo, tokios akis man iš karto. Tada galvoju, gal pasigirdo per tokį pusiau miegą. Antras iki... Nors galvoju, jau kažkaip pagalvojau, kad jie nori išvažiuoti. Tai atsikėlėm, kol mes atsirakinom viską, kol apsirengėm. Čia nėra, kad atsidarai duris, čia mes visokių pribambasų yra, atsirakinti, apsirengti, biškai iš pižamos, nes kažkaip su pižama vairuoti nelegaliai atrodo. Ir tada išsistūmiau, čia irgi išsistumti sudėtinga biškai iš kiemo.
Išsistūmiau, juos išleidau ir tada grįžom va į jų vietą. Girdit, kaip ten duodas? Kažkas girdit? Ten kaimynai yra pasistatę tokį pastatomą tualetą palapinę. Tokį, kai mes Decathlone rodėm. Tokį kaip Decathlone rodėm, tokia palapinė, jo. Tai jie tą pasistatė ir dabar maždaug jau 20 minučių pakaitom leidžias viens paskui kitą ir eina nusipersti tą tualetą tenai. Ir mes klausomės, kaip jie ten perdžiai, sisioja. Tokia ryto malonumas tavo ausims. Jeigu vakar atsikėlėm su jūros ošimu, cikadų šnabždėjimais, tai šiandien va, perdžia kolegos po kairę pohui, varga nemata žodžiu jam. Tai savo palapiniai, ta palapinė kilnuojas ten jau nuo amonijako koncentracijos jaučiu. Tai dabar nieko nebeblokuoja, tai dabar va pavalgysim, skersim kavutės, dar pasiklausysim, kaip maloniai perdžia kaimynai pakaitom, nes jų čia kokie 8 gyvena. Ta prasme, grinai 8. Ten maždaug festivalio dydžio žmonių kiekis. Gerai, viskas, einu, padedu telefoną, nes man reikia pasiklausyti, kaip jiem ten sekas reikalus daryti.